Sveiki. Tai šitas video bus apie langus. Iš tikrųjų, juos sumontavo jau daug, nu, maždaug prieš metus. Tai va, matot, kokia dabar situacija yra. Čia elektra vedžiojama, bet, žodžiu, dauguma medžiagos bus iš montavimo dienos, bet noriu ir dabar kai ką parodyti. Pavyzdžiui, kaip stumdomi langai, nes pasirodo nenufilmavau tada. Platesnė informacija bus straipsnyje, įkeliu jo nuorodą į video prašymą. Tai pasirinkome plastikinius Cumberlink 88MD langus. Šiaip mūsų namo klasė yra A+, bet šitie langai atitinka A++ klasę. Tai iš vidaus rėmas yra baltas, o išorėje yra antracitas, kaip ir mūsų garažo vartai ir lauko duris. Taigi, kai atėjo langų montavimo diena, nusiėmėme visus tentus, kuriais dengiame langus per žiemą. Labai pasiteisino toks langų uždengimas, kad nepripustytų sniego ir nesilankytų nepageidaujami asmenys ar gyvūnija. Langus montavo su išnešimu ant 10 cm trioterm profiliu. Mūsų atveju, tai yra su dujų silikato Baurok blokeliais, buvo galima langus montuoti be išnešimo, bet pasirinkome išnešti, nes norėjome gilesnių palangių. Taip pat tokiu atveju patenka daugiau šviesos, lyginant su langais be išnešimo. Langus ir lauko duris prašėme montuoti ne ant putų kaip įprastai, o ant išsiplečiančių juostų. Tai labai neįprasta Lietuvoje, nusikopijavome šį būdą iš Vokietijos, bet su mūsų pageidavimu buvo sutikta. Norėjome šių juostų, nes jeigu pajudėtų ar pakristų langai, juostos prisitaikytų prie naujos jų pozicijos ir išliktų sandarumas, o tuo tarpu putos gali atsiklijuoti, ko pasekoje dingtų sandarumas. Taip pat prašėme neklijuoti garo izoliacinių juostų viduje, kad pirmiausia susitvarkytume angokraščius. Nelabai matome prasmės klijuoti juostą ant oro tarpų, o kol nesutvarkyti angokraščiai, tų tarpų pilna. Taip pat norime į langus susidėti būsenų daviklius, nes gamykliškai to gamintojas nesutiko padaryti, o priklijuotos juostos tam trukdytų. Išorėje dedama difuzinė juosta, kuri išleidžia garus į išorę. Viduje dedama garo izoliacinė juosta, kuri neįleidžia garų. Langus sumontavo per vieną dieną, trioterm profilius klijavo su klijais prigrėždami su betonsraigčiais prie blokelių, bet kitą kartą prašytume palaukti vieną dieną, kol sukietės klijai ir profilius tvirtinti su specialiais varžtais, o ne betonsraigčiais, nes po kurio laiko atsirado tarpai tarp profilių. Tam įtakos turėjo ir saulė. Tiesa, tarpai nebuvo ypatingai dideli, kaip kad esam matę kitur, bet tuos tarpus užtepėme su penosil hermetiku. Papildomai apsandariname profilių sujungimus su siena arba kur susijungia du profiliai ir priklijavome išorinių difuzinių juostų galus, kad jos netliptų. Beje, patariam iškart nuplėšti apsaugines juostas, kad pasižiūrėt, ar nėra subraižymų ir kad jos neprikeptų, nes matėme, kiek internete ieškoma pagalbos, kaip tas juostas nukrapštyti. Tai gerai padarėme, nes radome vieną labai gerą, kabutėse, įbrėžimą. Vėliau mums to lango rėmą pakeitė. Pietinius profilius apdengėme balta difuzinė plėvelė, nes trioterm profiliai bijo saulės, o pačius langus uždegėme armavimo tinkleliu. Nors prieš tai dengiame ir tokią vat mėlyną juostą, bet nerekomenduojam. Su ta balta difuzinė plėvelė uždengti langai puikiai apsaugojo nuo saulės ir didesnių šiukšlių, iki kol pradėjom šiltinimo armavimo darbus. Patys langai šiaip yra labai tvirti, esame tikrai patenkinti, lyginom su lenkiškais langais, neatsimenu kokio gamintojo, tai net nepalyginsi.
varstant Kiomerling langus jaučiasi toksai tvirtumas, kokybės, solidumas, tai tikrai rekomenduojam. Va, šitas langelis vienintelis yra nevarstomas. Čia bus virtuvės langas tarp stalviršio ir pakabinamų spintelių. O va, šitas langas ir ten tie langai išeina į terasą ir čia ir ten yra postumdomo langą. Aš labai norėjau stumdomo langų, kad netrukdytų baldų išdėstymui, praėjimams ir panašiai. Tai labai džiugiuosi, kad pasidarėm, bet iš tikrųjų netkreipiam dėmesio pačioj pradžioj, kai užsakinėjom, kad abu du langai skirtingai stumdosi. Tai va, šitas langas turi paprastą PSK sistemą, o šitas langas turi automatinę PSK sistemą. Tai parodysiu dabar, kaip varstosi. Tai truputį nekreipkit dėmesio į smėlį, į visokias dulkes, betvarkę. Čia dar nėra. Jo, aš seniai buvau. Ir čia nėra dar visokių uždengimų, tai nelabai gražiai atrodo. Dabar parodysiu, kaip stumdosi automatinė PSK sistema. Tai. Va taip va. Iki čia pakeliam ir tada stumiam. Nulenkiu rankeną ir jisai žodžiu, pagaus. Nežinau, kaip čia paaiškint, žodžiu, pasižiūrėkit man. Va, jisai užsifiksavo tas tai langas. Ir dabar man tik tais reikia, va, taip padaryti. Ir jisai užsidarė. Dabar parodysiu, kaip kitas langas. Neautomatinė PSK sistema. Nu, ten gal stumdys. Su neautomatu tau lengviau. Jo. Su neautomatu lengviau. Nes čia, žodžiu, jisai stumdys. Nu, valdosi kaip paprastas langas. Taip reikia atitraukti, žodžiu, va, taip atidarau. Atitraukiu. Ir tada stumiu. Va. Tada vėl pritraukiu su jėga. Nu, pristumiu. Ir tada užlenkiu rankiną. Daugiau kiek pasiekti? Ši čia mažai labai jėgos reikia, anam biški daugiau reikia jėgos. Linkėjimus tavo sėkėjimus. Linkėjimai sėkėjim. Ką reikia daryti? Prenumeruoti, laikinti, komentuoti. Taip. Ir pasakyti, ką mes blogai darom. Nieko. Taip. Viskas.